Ką jis čia veikia? Seniai nesnervokia, parūkysiu. Nu taigi sakiau net, tai taigi pilna kaimynų. Pilna kaimynų, nu ką jie pamatys? Su gimtadieniu, Rodas! O tu rėki! Taigi jau prašiau, nerėk! Vaik, eik! Rodas, tai blaivykia. Gerda, patus gimsi valiai. Gal paklausom tą gabalą, kuris labai veža? Paklausom. Gal rimtai davai? Gal paklausom tą gabalą, kuris labai veža? Paklausom. Gal rimtai davai klausom tą gerą, kur veža? Paklausom. Ei visi, čia mano naujoji draugė, Gerda. Labas, Gerda. Žygi, kiek aš sakiau, jis vienkartinių stiklinių reikia gerti. Gerai, nereikia, žinai, reikia. Atsisveriu. Agirdi, žasinė. Panu šokat. Na, o mes šiandien panu kabinti atėjom. Mes atsipalaiduoti atėjom. Gal nori prisijungti? Ką tu čia vandini? Iki galo reikia gerti. Jokus. Ger. Žygi, ir sakiau, padėk stiklinį iš kutuojami. Juk tai tėtos vaza! Sorry, Rokai. Klausyk, ką tu čia darai, ką? Robertai, viskas ne taip, kaip tu tavo atrodo. Tylėk, šliundra tu, viską aš žinau. Čia dabar, kai šitį gražuolį atsitikrą. Pažiūrim dabar. Pažiūrim.
Tai gal vežam ją į ligoninę? Viskas jai gerai, greičiau. Išsiskirstės visi staigmenos nebebus, kaukės paruoštas. Greičiau padarom šitą reikalą. Sakai, tai negi ją paliksi va čia. A be to, Robkės tėtos adresą, žinai? Tu atsiminsiu, švaraidės užkvytą dabar. Bežnai, greičiau pabaigiam su to Robertu, kiek galima. O, žiūrėk, mėgančiai gražuolė prabūda. To viskas gerai. Tai kur varom? Prisiminiau, kai šitam viržyčia 24. Robert, atsiliep. Robke. Telefonas yra išjungtas arba už ryšio zonos ribų. Robertai, mes turim pirkti zonį ten nužudytą. Ką? Pažiūrėk, ką tu padarai. Tu supranti. Tu pažiūrėk, ką padarai. Vienas iš nekėgės. Nenori ten nužudyti. Ha ha ha!